Žuvinto gatvės 13 namo pirmininkė Irina Juškauskienė Lytiškių mažųjų iniciatyvų kategorijos projektui pasiūlė idėją įrengti gyvą į draugystės kiemą Žuvinto, Šaltinių ir Jonyno gatvių namų vidinėme kieme. Pasak iniciatyvos autorės, mintis įrengti poilsio aikštelę atsirado bendraujant su gyventojais ir dėl strategiškai tinkamos vietos. Aplinkui šią teritoriją yra keli daugiabučiai, didelis vidinis kiemas geriausiai tinka tokiai aikšteliai. Kilo mintis būtent bendrauti su gyventojais, ne tik tai šito namo, bet ir kitų namų. Mes tiesiog bendraujam dėl veiklos, dėl aplinkos tvarkymo ir va tokia mintis kilo. Dabar šioje vietoje yra pieva, kurią galima gražiai sutvarkyti ir įveiklinti, sukurti veiklos erdvę vaikams ir suaugusiems bei senjorams, sako Irina Juškauskienė. Gyventojų prašymais planuojame įrengti aikštelę poilsiui, sportui ir vaikams, kad galima būtų ir senjorams ateiti pasisėdėti, pakalbėti, pabendrauti ir vaikučiams pažaisti su mamomis visim šitų namų gyventojams. Gyvojo draugystės kiemo projekte numatyti įrengimai skirti ir negalę turintiems žmonėms, kas leistų jiems aktyviai leisti laiką ir bendrauti su savo kaimynais. Tikimės, kad atsiras ir vaikam erdvė žaidimams ir edukaciniams užsiėmimams, senjorams, sportuojantiems asmenims ir neįgalėsiams. Būtent tai į projektą yra įtraukti rengimai, sportiniai rengimai, kurie pritaikyti neįgalėsiams. Pasak Irinos Juškauskienės, nors netoli jaunimo parkas, ne visi gyvenantys šioje teritorijoje dėl įvairių priežasčių turi galimybę nuvykti jaunimo parką ir naudoti sporto ar vaikų žaidimų aikštelėmis. Visų kiemų vaikų sportuojančių mes į tą jaunimo parką negalėsim priviliuoti ir, kaip pasakyti, prišaukti. Dauguma nori, kad būtų ir kiemuose erdvė, kur galėtum jie pasinaudoti ir sporto įrengimais, ir vaikų žaidimo aikštelėmis. Tuo labiau, kad čia ir yra tokia erdvė, kur galima būtų pritaikyti šitiems. Yra daug neįgalių žmonių, kuriems net ir iš šitos vietos nueiti iki jaunimo parko ir sportinis ar vaikų žaidimo aikštelės yra problematiška. Pagyvenę žmonės, kurių šito namo gyventojai, pavyzdžiui, Žuvinto 13, yra apie 20% gyventojų, kurie yra nuo pat pastatymo namo gyvena. Jiems šitam namui jau 50 su virš metų. Tai vat ir norisi, kad jiems irgi būtų jauku savo kieme bendrauti su savo kaimynais, su aplinkinių namų gyventojais, kad ir kurtųsi tą bendruomenę, kad jinai nebūtų būtent vien tik tai centrė jaunimo parke galima būtų susikurti. Visų Alytiškių mes ten nesubūrisim. Tai reikia išnaudoti tos kiemo erdvės, kurių galima būtų ir patiems gyventojams tiesiog panaudoti. Būtinai reikėtų, todėl kad nėra kur, o šitai nenaudojama pieva. Tai įrengus aikštelę būtų labai gerai ir jaunimui, ir senesnio amžiaus, jeigu būtų suoliukai įrengti, kaip turi būti, aš manau. Tai čia nuomonė ne tik mano, bet ir namo gyventojų, kad reiškia panaudota poreikiam gyventojų. Tai kad jaunimo daug yra, turėtų kuo užsiimti. Labai tikimės, kad mums pritars gyventojai, kad jie palaikys mūsų iniciatyvą ir mes sukursim va tokią va draugišką, gyvą bendruomenės kiemą. Tam, kad ši viena iš mažųjų iniciatyvų būtų įgyvendinta, ji turi surinkti mažiausiai 0,5% Lietuvoje gyvenančių žmonių balsų. Mažųjų iniciatyvų kategorijoje pateikti dar du projektai. Vienu jų siekiama įrengti oficialų gyvūnams pritaikytą paplūdimį su reikiama infrastruktūra šalia didžiosios Dailidės ežerėlio. Kitos iniciatyvos autoriai siūlo įgyvendinti projektą Pažink Alytaus paukščius. Siūloma įrengti stendus su informacija apie skirtingose miesto vietose paplitusius paukščius. Balsavimas už projektus vyksta iki birželio 30 dienos.